Sveikos visos, vėl susitinkame mano YouTube kanale. Labai smagu, kad ir vėl įsijungėte ir žiūrite mano video. Taigi šiandieną trumpas video apie tai, kokias procedūras atlieku, kai turiu šiek tiek laisvesnio laiko. Taigi žiūrėkit video, tikiuosi patiks. Išsiplovusi galvą, plaukučius pamaitinu emitikioto organo aliejumi, kad plaukai sveikai žvilgėtų, taip pat, kad galiukai nelūžinėtų. I'm afraid, short of fire. I'm the dark in need of light. And we touch. Kadangi plaukai šiuo metu man labai slenka, naudoju seri kapsulės plaukams. Jos ne tik stabdo plaukų slinkimą, tačiau ir skatina plaukų augimą. Visą kapsulę paskirstau tiesiog po visą galvos odą. Vėliau sukamaisiais judesiais tiesiog produktą įmasažuoju į galvos odą. Turbūt ne paslaptis, kad kiekviena yra išbandžiusios bioderma micelinį vandenį. Aš nesu išimtis, todėl taip pat renkuosi šį biodermos micelinį vandenį. Juo lengvai nuvalau visus nešvarumus, kurie likę yra ant mano veido. Veido valymu naudoju miksaputas jautriai veido odai. Nedidelį kiekį putų uždedu ant šepetėlio ir tiesiog sukamaisiais judesiais nušveičiu veidą. Šis šepetėlis patinka man tuo, kad jis nepažeisdamas mano odos tiesiog ją giliai išvalo. Po veido valymo šepetėliu veidą tiesiog nusiprausiu vandeniu ir nusausinu rankšluosčiu. Na, štai vienas iš mano atradimų, tai yra Midtomo lakštinė kaukė su aukso ir arklio aliejumi. Šią kaukę pasirinkau dėl to, kad arklio aliejus pasižymi labai didelėmis drėkinančiomis savybėmis. Lakštinės kaukės renkuosi vien tik dėl to, kad jas labai lengva naudoti. Išpakavus iškardedame ant veido, gražiai paskirstome ją ir laukiame paskirtą laiką. Na ką, 20 minučių praėjo, galime nusimti kaukę. Na ir galiausiai naudoju vieną mylimiausių savo drėkinančių ir maitinančių kremų iš biodermos ir jį paskirstau ant viso veido. Visos grožio procedūros atliktos, galime keliauti pailsėti. Taigi sekite naujienas mano Instagramo bloge ir iki kitų susitikimų mano video. Iki!